Sveiki, šiandien yra bevečiais sestais ar 3 litrų motorų dizelis. Vinčiai yra kaut kur 2002-2003 gads CDC-15-4 vadybos bloks ar 182, 3 zirgiam un 390 laikam precisi neceros, kaut kur tą jebūtų negrėzės moments originalais. Viens nuomainė interkūlerį lielą, kurie laiką turbinų nuo X-pieta un spiedinę sensorių ieplūdės kolektorė. Un įspūdė užtaisė laikam 65, įspūdė visą. Degvila sistema ir originalą. Mes izmerėm jau duviniam jau uspatuvėtą, bež čipą. Duviniam rado 202 zirgai un 445 griezė. Tai kur yra pieaugums, gan zirgos, gan griezė. Tai kad mes esam viniam užčipojus ir paskatysime skadą jaudą šiobrį bus bez EGR. O nu, diezgan jaudys čips ir užlai šitai mašinė. Paskatysime skadą rūmo, skadą jaudą un kad ir pieaugums. Nerysim už četvirto atrumų, mano lakarba, skatame. Tai 51 zirgs un gandrys 600 newtono griezės. Jie priekš redzams, kam ir nebija nokalibrėt starcitų 3 barygai sensors, išliuot lenį tą turbo bedrę lielą pie negaja normalų. Šiobrėt uzreis pat cirdams un redzams, kad uzreis liuotų atrysą griezį, gan zirgį un griezės moments viniams atsiaugs, sarkanais liuotų aukštų un uzreis viniam kersti. Mašina jie su sacensybam, ta ką ar originalo degvila sistemų, tikai parbuvėtų vaisų sistemą, ties gan labs rezultats un bez melnėm dūmai. Ta ką patikams rezultats. Paldies, tiekamės vėl, čiau.